Aš ir vėl scenoje. Šitoje scenoje buvau daugybę kartų. Kaip aktorė, kaip vedėja. Ir žinote, laukdama savo išėjimo, jutau tarsi tuoj nuskambės trečias skambutis, pakils uždanga ir prasidės spektaklis. Arba operatorius pamos ranka, įsijungs raudoną lemputę ir aš visiems tiesioginėme eteryje pasakysiu: labas vakaras, mėly ponai ir ponios. Bet šiandien viskas kitaip. Šiandien aš ne aktorė ir ne vedėja. Šiandien aš tik viena iš tų, kuriai teko patirti artimo žmogaus savižudybę. Dalintis šitą patirtimi, būsiu atvira, nėra lengva. Apskritai apie tai kalbėti mūsų visuomenėje vis dar sunku. Bet giliai širdyje tikiu, laikas. Tai buvo nepaprastai gražus, šiltas vidurvasaris. 2011 metai, Liepos 25 diena, pirmadienis. Aš buvau ką tik grįžusi iš šokių stovyklos Austrijoje ir pilna naujų minčių, idėjų, energijos. Rytą pradėjau repeticijoje teatre. O po pietų su vyru apžiūrėjome savo svajonių namus. Žinote, aš visada nuo pat vaikystės turėjau slaptą norą turėti savo namus. Ir šitą svajonę paveldėjau iš tėčio. Todėl su didžiausiu nekantrumu laukiau, kada jam galėsiu pranešti tą gerą žinią. Tik vienų kitų darbų spaudžiama, aš kažkodėl to nepadariau iki pat vakaro. O jam atėjus, susitikau geriausius draugus mieste, užsisakiau puodelį arbatos, atsisėdau ir paskambinau. Atsiliepė mama. Ir ji negalėjo su manimi kalbėti. Iš jos intonacijos ir sklindančios emocijos aš pajutau, kad atsitiko kažkas labai blogo. Ta pačia akimirka mane persmelkė jausmas, kad tėčio nebėra. Todėl aš be perstojo ėmiau skambinti, nes man buvo gyvybiškai svarbu sužinoti, kas atsitiko. Ir kai aš vėl jai prisiskambinau, ji negalėjo man pasakyti to žodžio. Paprašė perduoti telefono ragelį šalia buvusiam žmogui. Ir taip, vidury nepaprastai gražaus ir šilto Vilniaus senamiesčio aš sužinojau, kad mano tėtis nusižudė. Ta akimirka aš pasijutau taip, lyg būčiau palikta ir fiziškai, ir dvasiškai. Man atrodė, kad mano skausmo niekas nesupras ir kad tai tik mano ir mano šeimos problema. Bet šiandien aš žinau, kad aš nesu viena. Pagal valstybinius psichikos sveikatos centro duomenis Lietuvoje kasmet nusižudo apie 1000 žmonių. Suicidologų tvirtinimu apie 10 žmonių artimoje aplinkoje, savižudžio artimoje aplinkoje yra paveikiami ir emociškai, ir psichologiškai. Tai reiškia, kad nuo tų metų, kai tai įvyko mano šeimoje, tokių žmonių kaip aš Lietuvoje jau 50 000. Aš jūsų neapkrausiu tolimesnę statistiką, tačiau paprastai tariant, tai galėtų reikšti, kad visoje šitoje auditorijoje teoriškai galėtų būti apie 16 mano likimo brolių ir sesių. Ir tai reiškia, kad ši tema, ši problema yra daug svarbesnė, negu mes galime įsivaizduoti. Tokioje mažoje šalyje kaip Lietuva, kuri 3 kartus viršė ES šalių statistiką, tai yra milžiniški skaičiai ir milžiniška negatyvių emocijų koncentracija. Todėl laikas mažinti tylą ir mažinti šiuos skaičius. Ką paprastas žmogus jaučia, išgirdęs apie dar vieną savižudybės atvejį Lietuvoje? Aš žinau, kaip aš jaučiausi, kai nusižudė kino ir teatro aktorius, televizijos laidų vedėjas Vytautas Šapranauskas. Tai buvo man brangiausias scenos partneris. Tai buvo mano mokytojas. Tai buvo žmogus, už kurio talentą ir išskirtinį humoro jausmą vertino, mylėjo ir gerbė visų kartų žmonės. Visoje šitoje istorijoje aš nebuvau šeimos narys. Tačiau aš pajutau begalinę tuštumą, gėdą, kaltę ir beprasmybę.
aš neturėjau drąsos kalbėti apie tai, kaip aš jaučiuosi. Šiandien aš žinau, kad taip jaučiasi dauguma likusių artimųjų. Ir už tą žinojimą iš viso širdies esu dėkinga psichologijai, habilituotai socialinių mokslų daktariai, profesoriai Danutei Gailieniai, kurios sudarytoje knygoje Gyvenimas po lūžio radau daugybę atsakymų. Todėl remdamasi jais ir savo asmeninę patirtimi aš sakau, kad mūsų visuomenėje vis dar sunku kalbėti apie savižudybę šeimoje. Būtent mano paminėtoje knygoje aprašomas tyrimas, kurio tikslas išsiaiškinti vengimo kalbėtis apie savo patirtis su aplinkiniais priežastis. Tyrimo metu buvo apklausti 44 žmonės, 23 nusižudžiusiųjų artimieji ir 21 bandęs nusižudyti asmuo. Išaiškėjo 3 pagrindinės vengimo kalbėtis apie savo patirtis priežastis. Pirmoji iš jų - savikliova. Tyrimo dalyviai manė, kad jie turi savarankiškai spręsti savo sunkumus, negali parodyti savo silpnumo arba užkrauti kitą savo rūpesčiais. Ir žinote, aš juos suprantu. Aš 2 kartus savo gyvenime jaučiau tą patį, kol vieną dieną išgirdau išmintingus kunigo žodžius. Jis pasakė, visai nesvarbu, ar tu Jurkutė, ar Šapranauskas. Tu turi paminti savo išdidumą ir paprašyti pagalbos. Žinote, tai buvo pirmasis daigas manyje, kuris leido man leisti savo būti palūžusią ir silpna. Ta akimirka man sugrąžino tikėjimą ir aš po truputėlį pradėjau jaukintis galimybę priimti kito žmogaus man siūlomą pagalbą. Antroji vengimo kalbėtis apie savižudybę šeimoje priežastis yra labai glaudžiai susijusi su pirmąja. Savikliova gimdo nepasitikėjimą aplinkiniais. Tyrimo dalyviai išsakė netikintis galimybę gauti pagalbą iš aplinkinių, nes manė, kad jie nėra nusiteikę arba nenori padėti, o galbūt bijo susidurti su kenčiančio žmogaus rūpesčiais. Žinote, per tuos metus aš išgyvenau ilgus metus kančios, nusivylimo, gėdos, kaltės ir beprasmybės. Aš atsiribojau ne tik nuo savo darbų, bet ir nuo viešo gyvenimo. Aš pradėjau bijoti žmonių ir aš negebėjau jais pasitikėti. Bet yra laikas gedėti, kuris yra kiekvienam individualus laiko tarpas. Ir yra laikas vėl stotis ant kojų, priimti gyvenimą tokį, koks jis yra ir su pasitikėjimu priimti kito pagalbą. Todėl aš esu be galo dėkinga šiai dienai savo geriausiai draugiai ir savo vyrui, kurie buvo budrus. Jie pasitarė, rado tinkamą momentą ir atvežė į namus psichiatrą. Tas pokalbis buvo mano naujo gyvenimo pradžia. Man taip palengvėjo, nes aš sulaužiau tylą. Ir yra trečia priežastis, dėl ko mums sunku apie tai kalbėti. Ji liečia visą mūsų visuomenę ir jos požiūrį į savižudybę. Savižudiškas elgesys laikoma neigiama socialinė žyme. Tyrime dalyvavę žmonės akivaizdžiai pasakė, kad visuomenės nuomonė turi didžiulę įtaką jų jausmų slopinimui, visuomenės nuomonė skatina gėdos ir kaltės jausmus. Todėl labai daug artimųjų slepia faktą, kad šeimoje įvyko savižudybė. Tačiau slepiamas ne tik šis faktas, slepiami ir jausmai. Tai darydami mes užkertame galimybę ryšiui su kitu žmogumi. Anksčiau ar vėliau užslopinta emocija gali virsti destruktyvia energija, agresija, nukreipta prieš patį save arba kitą žmogų. Iš kur mes viso šito išmokome? Nepaprasta savižudybių statistika susiformavo sovietinio režimo metais, kada lyginant su nepriklausomos Lietuvos laikotarpiu, savižudybių skaičius išaugo 8-10 kartų. Tačiau visi duomenys buvo įslaptinti. Kalbėti apie tai buvo tabu. Sovietmečiu buvo teigiama, kad nusižudyti gali tik psichiškai nesveikas žmogus. Tai yra ne kas kita, o stigmatizacija.
Tačiau Lietuva nepriklausoma jau 26 metus ir mes turėtume būti laisvi apie tai kalbėti ir laisvi jausti. Deja, tyrimas parodė, kad buvo labai sunku rasti žmonių, kurie būtų pasiruošę atskleisti savo jausmus. Todėl dabar, aš tikiu, yra laikas mums visiems susivienyti, kalbėti ir kalbėtis apie tai. Laikas mažinti tylą ir šiuos milžiniškus skaičius. Tai nėra tik statistika tyrimų lentelėse. Šie savižudybių mastai ir Lietuvoje, ir visame pasaulyje rodo, kad šalia mūsų yra per daug kenčiančių žmonių, kurie pasitikė tik savimi, vengia pasitikėti aplinkiniais, yra sukaustyti gėdos ir stigmos jausmų. Ką toks žmogus spinduliuoja šalia esančiam? Kokį psichologinį klimatą tai kuria mūsų visuomenėje? Todėl jeigu jūs esate toks kaip aš, raskite drąsos pripažinti savo, kad savikliova, nepasitikėjimas aplinkiniais arba specialistais yra vedantis tik į dar didesnę savidestrukciją arba galbūt savižudybę. Būtent specialistai teigia, kad rizika tokiose šeimose padidėja ir ypač vaikų tarpe. Jeigu jūs esate policininkas, atvykęs į įvykio vietą, būkite jautrus savižudžio artimiesiems. Jeigu jūs gydytojas, būkite empatiškas savo srities specialistas. Jeigu jūs žurnalistas, rašykite apie tai taip atsakingai, lyg tai būtų padaręs jums artimas žmogus. Jeigu jūs kunigas, aš iš viso širdies tikiu, kad jūs rasite gailestingumo ir atjautos sklidinus žodžius. O jeigu jūs draugas, bičiulis ar artimasis, būkit budrus, nebijokite prieiti prie tokio žmogaus. Vienos stebuklingos frazės nėra. Nebijokite suklysti. Žinote, yra sakoma, kad mes ateiname į šitą pasaulį vieni ir išeiname iš jo vieni. Bet kol esame čia, mes reikalingi vieni kitiems. Net ir tada, kai netyčia susitinkame gatvėje. Ta diena mano gyvenime primena ir vieną nepaprastai šiltą, jautrų ir tikrą momentą. Buvo vos kelios dienos po tėčio laidotuvių, kai visai atsitiktinai, eidama gatve, aš susitikau pažįstamą žmogų. Jis man nepasakė nė vieno žodžio. Tik tai stipriai, stipriai apkabino. Ir tą akimirką jis man suteikė tokią stiprybę, kurios man taip trūko. Žmogiška šiluma, supratimas, atjauta ir empatija tai nieko nekainuoja. Per pastaruosius metus aš pati išbandžiau tai daugybę kartų su žmonėmis, kuriems jaučiau reikalingas tylus supratimas ir parama. Į stiprų emocinį ir psichologinį sukrėtimą reaguoja ne tik mūsų psichika, bet ir visas kūnas. Mūsų odoje yra daugybė receptorių, kurie tučtuojau sureaguoja į kito žmogaus prisilietimą. Smegenys gauna impulsus, kurie padeda kūnui nurimti, padeda sumažinti įtampą, stresą ir nerimą. Todėl net ir paprastas rankos palaikymas, galvos paglostimas arba kaip šiuo atveju apkabinimas gali turėti gydantį ir jokio šalutinio poveikio neturinti efektą. Jeigu jūs tai darysite iš širdies, į širdį, jūs pajusite, kaip iš pradžių virpa visas apkabinto žmogaus kūnas, koks jo širdies plakimas, koks jo alsavimo tempas ir kaip galiausiai jūsų glėbyje jis atsipalaiduoja. Bet užvis svarbiausia, jūs jausite, kad padėjote. How does it feel? Tough. We talked earlier about this whole conversation you were going to have. Yeah. And you were expressing a nervousness Yes. that you're well known. Yes. And what are people going to think of you? That's the minus of being well known. Just let me ask you a question. Do you think more or less as a result of this talk? Thank you. And you said earlier that you're guessing
that some people in this room will have been touched by suicide or attempted suicide or a Yes. cry for help. Yes. Let me just ask a question, and this is by no means judgmental. How many of you know someone who has been touched by this sort of event? Put your hand up loud. Hi. Okay. Is that a surprise to you? I counted very wrong. It's I guess bigger. this is too much than It's- I expected. This is reality. This is a terrible reality. Why do you think the press is not doing more to try and help people open themselves up to being hugged, to friends, to talking about it? Press? You mean the press, like... The press. Why is the press not helping people talk about it? Well, I really hope and I do believe that after today, they will help. But you have a fear that the press might exploit what you're saying as using it in a negative way. Maybe not in a negative way, but you know, we all know what kind of headlines we have, right, in our country sometimes. So I just really hope, you know, that after today, we can make a change in that. Do you think as a result of this you might help other people be more open? I think that was my mission, to show with my example that openness fights stigma. This is the only weapon that I used and it worked for me. Because the moment you start talking, you are free. Thank you. So thank you very much. Thank you. Thank you very much.